Kągi, treneri, jūsų mintis apie šios dienos rungtynės? Tai tikrai rungtynės energingos, daug emocijų rungtynėse, daug atviro futbolo momentais. Tikrai šiandien nebuvo tos rungtynės, kur būtumėm verti pralaimėjom. Tikrai turėjom savo momentų ir pasinaudoję jais sėkmingai galėjom išplėšti ir pergalę, ko ir čia atvažiavome. Tai tikrai rungtynės abi pusės buvo tokios aktyvios, ganėti daug momentų, galbūt praleidę įvartį pradėjome šiek aktyviau žaisti, ko galbūt pritrūko šiek tiek pirmajam kelimne. Šį kartą žaidėte kaip įprasta trimis vidurginiais, bet dėl diskvalifikacijų ir traumų nežaidė turbūt du svarbiausi žaidėjai. Apibendrinus esate patenkintas tais trimis vidurginiais, na reikia dar įvertinti ir tai, kad Deividas Milžinskas įprastai žaidžia ir krašte. Tai jau eilę rungtynių esame matę ir žinome, kad šiame klube nėra stipresnių, galbūt žaidėjo visi yra lygų žaidėjai ir visi puikiai išeina į aikštę ir nuo solos įsilieja žaidimą. Tai šiandien rungtynės vėl įrodė, kad tikrai klubas eina tinkama linkme, tikrai randa tinkamų žaidėjus, kurie reikalo esant tikrai negadina vaizdo aikštėje ir padeda komandai. Tai tikrai, jeigu kalbėtume asmeniškai, tai pasirodymas neblogas buvo Deivido, jeigu konkrečiai apie jį kalbėti. Gaila, komanda praleido du įvarčius, tai negalime džiaugtis pilnai gynybiniais veiksmais. Ir treneri, dar klausimas apie Luką Paukštį ir Armantą Vitkauską. Suprantama taip, kad Lukas Paukštį užsirekomendavo, sužaidė tas keletą gerų mačių, žaidė ir dabar, bet ar klausimas būtų toks, ar Armantas jau yra pilnai pasiruošęs rungtyniauti, nes šį kartą buvo ant atsarginių žaidėjų suolo. Abu vartininkai šią dieną yra pasiruošę, tiek pirmas, tiek antras, gera konkurencija tarp jų klube, sveika konkurencija, tai džiaugiamės, kad turime ir Malinauską trenerių štabe, kuris tikrai gerai dirba ir sudaro tokias treniruotės sąlygas, kad turėtumėm du vartininkai, kurie bet kurią rungtynių akimirką galėtų viens kitą pakeisti ir tikrai žinome, kad žaidėjai yra kvalifikuoti. Na ir pabaigai turbūt tas tikrai nemalonus epizodas Angelio Lezamos, tikrai netgi ir nebūdingas šiam žaidėjui, taip ten matėsi, kad varžovų žaidėjas įragino keltis, galbūt nelabai malonu jam buvo, tai galbūt įvertinus tai, kad jam tai nėra labai būdinga, galbūt ta kažkaip psichologinė situacija, kad negauna daug žaisti rungtynės ir tas kažkoks nusivylimas, gal jūsų nuomonė tokias emocijas ir įplėskė? Žinom, kad pietiečių temperamentas yra karštesnis. Tiek matome mūsų komandos žaidėjų, tiek Sūduvos komandos žaidėjų keli žaidėjai karštėse temperamento. Tai nemanau, kad ta situacija, jinai buvo galbūt tik tai Lezamo kaltas. Žaidėjas, kuris supranta puikiai futbolą ir kuris įvertina futbolo, kas įvyko aikštėje, tai tikrai norėtume, kad aikštėje būtų lygybė. Ir taip, žaidėjas sureagavo netinkamai, mes to netoleruojame, toks veiksmas. Bet sakau, žaidėjas puikiai supranta futbolą, norėtumėm daugiau lygybės aikštėje.